paslaptys. Čia proto pemza. Nu ir visi. Gera buvo gera, Čipolinai su tavim. Nežinai šitas dienas? Aš irgi nežinau. Rimtai? Ne, dabar viskas. Baigiam įrašą, klausom palaičių. Labas ištikimieji mūsų klausytojai ir klausytojos. Sveikiname įsijungus Proto Pemza. Vienintelį šou suteikianti ne mažiau pasitenkinimo, nei gaunamo nulopus traškiausią kojos šašą. Kilkite iš savo karstų, mėlėjai. Laikas pristatyti nemirtingąją šiandienos komandą. Juoda apsiausto praskėtas, jums galvo lenkia vienintelis Lietuvos deivokeris, Bleidas Aivaras. Džambo, tariu aš jums, mėly proto pemzos klausytojai. Demoniškai gundančią šypseną jums siunčia ne kas kitas, o tikrasis Punsko Luisas Depointas Dulakas, Tomas. Ahoj, hoj. Slėpkit nuotakas ir pamergės brangiai, nes į audio sceną žengia romantiško nerupestingumo įsikūnymas Paulas Edvardas Kulenas. O, visi tokius cool gavo. He's fucking cool, dude, yra... Pažiūrėk, tai cool. Pažiūrėk, tai čia iš Harry Potterio, ne? Taip, taip, taip. Na, o laidos vairalazė tarp kojų šiandien laikysiu aš. Jūsų rūsio įnamis, vienintelis ir ko gero pakartojimas, Kolinas Vilius Robinsonas. Labas, Viliu. Sveiki. Laidos pavadinime įvardinto klausimą What the fuck yra vampyrai, man niekas neuždavė. Smalsumą suformavo artimos aplinkos žmonių, dažniausiai moteriškos lyties, susižavėjimas popkultūros vampyrais. Ir tokia mes ir Pemza, jei į tai nebūtume pažiūrėję gerokai per rimtai. Tad šiandien, mėlyje ir mielosios, išgirsite, iš kur atsirado vampyrai. Nedidelis spoileris, ne, tai ne Rumunija, tačiau taip, tai rytų Europa. Prieš nerdami į kraują upes, su šlapti nespėjusią dešinę mušame šaltinių autorių delnus. Itin žemai lenkiu galvą gotikos ekspertui, profesoriui Nikui Grūmui, parašiusiam ko gero įdomiausią mano skaitytą šaltinį, aukščiausias prabos veikalą verta 5 pemzų iš 5, pavadinimu The Vampire. Padėkoti norėčiau ir tinklaldės Behind the Bastards kuriejams, epizodu apie Drakulos kilmę atvedusiems mane prie susidomėjimo vampirologiją bei jo ekscelencijos pono Grūmo. Bet pradėkime žinoma nuo pagrindų. Paties žodžio vampyras. Tai per daug negalvojant, kolegos, kaip manote, kiek tūkstantmečių amžių ar dešimtmečių skaičiuoja šis terminas? 3. Ką? Tai kaip klausiai, taip atsakiau. Tai dešimtmečius, tūkstantmečius. Tūkstantmečius. 3000 metų, okei, okay? Tai turim 3000 metų. Aš sakytau vien, kad nesikarto, tarkim, viduramžiai, 1000 metų. Okei. Okay. 500. 500! Pinigų! Tai labai geri spėjimai brangiai, tačiau teisingas vampyro termino amžius yra tik kiek mažiau nei 300 metų. What? Mat terminas vampyras naudotas pradėti tik 4.–18. amžiaus 10. Tai yra 1730 kažkas. Fuck you guys, aš laimėjau visi. Arčiausiai buvęs tikrai. Tikrai taip. Menkai jūs čia ten nustebinsiu, tačiau dėl tikslios žodžio vampyras kilmės nėra pilnai sutariama. Aišku tie, kad terminas atsirado supynus slavų kalbose naudojamus žodžius. Tiesa, pavyzdžiui, toks rusų folkloristas Aleksandras Afanasevas termino vampyras kilmę netgi priskyrė mums, lietuviams. Pasakio, sunku nepastebėti panašumų tarp žodžio vampyras ir archaiško lietuviško žodžio besaikiam gerimui apibūdinti. Vemti ar vemti, nežinau kaip jį... Ai, tai vemtyras? Kažkas tokio, žinai, tiesiog yra panašumo šioje vietoje. Tai čia būtų toks lakikas. Lakis. Besaikiškai norintis gerti kraują, žinai, bet įdomu, kad pejokas. Atsirado bent vienas folkloristas, vampirologas, kuris pabandė susijęti su Lietuva štai. Tačiau lietuviams žodžio vampyras kilmę priskyrė vienintelis Afanasevas. Vampirologų būreliuose kur kas plačiau priimtina slaviška žodžio kilmė. Iš esmės visos slavų kalbos senosiose savo formose naudojo žodžio upir, vpir, vapir, vokodlak ir panašias formas apibūdinti raganoms, burtininkams ar netyriems kūnams. Panašų terminą naudojo ir graikai, todėl Balkanų regione dažnai vartoti terminai vokodlak ar vrikolakas, kurie buvo skirti apibūdinti iš mirusiųjų prisikėlusiai pabaisai, metusiai žmogieną. Tai ir upir berods slavų kalbose turi labai panašią reikšmę iš tikrųjų. Tas, kad yra prisikėlęs kažkoks gyvasis numirėlis, kuris neretai minta kitų žmonių mėsą. Taip. Čia jūs vardinat visos trečio Hiroson nekropolio unitus lenkiškam vertime. Rimtai? Jo. Ha, nice.
Aš buvau kažkur skaitęs, kad tas Upir turi savo kilmę ties 13 amžiaus pusiau vikingų kunigaikščių kažkokio iš Rusios žemė, kuris nebuvo vampyras, bet buvo svetimas ir jį laikė turinti magiškų galių dėl jo žiaurumo. O kaip patogu. Įdomiausia šioje etimologinėje kelionėje, kad lenkiškos žodžio vampyras versijos Vampieš, Upiur ir Vupi atgulė tokio jezuitų vienuolio Gabrieliaus Žončinskio veikale, įdomioji Lenkijos karalystės, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir jos aneksuotų provincijų gamtos istorija. Išleistas 1721 metais, tai buvo pirmasis enciklopedinio pobūdžio geriausio tautų respublikos teritorijų gamtos išteklių aprašymas. Apie Žončinskio aprašytus įvykius kalbėsime kiek vėliau, tačiau dabar svarbu, kad knygą pasigavę vokiečiai perėmė vampyro terminą, kurį iš jų perėmė prancūzai, o iš jų galiausia perėmė ir britai. Ir voilà, iš knygos apie mūsų žemės iškeliavęs terminas galiausiai grįžo pas mus vampire pavidalu. Skamba kaip pamfletas, kuris įrodo, kodėl jūs parapijai būtinai reikia jezuito. Gali būti. Šiaip ten visai, kaip supratau, visai didelis traktatas, kalbantis apie labai platų spektrą temų. Taip, taip, taip. Ir žinoma apie vampyrus, nes slaviškoje kultūroje tai buvo na, visiškai primtinas dalykas. Ai, beje, o žinot, kas dar pas mus grįžo ir tikrai ne vampyro pavidalu? Geriausių komentarų rubrika. Pala. Nesakyk, atspėsiu. Lemba, greičiausiai NordVPN paslauga Threat Protection sugrįžo, ne? Kaip pirštų į sviestą, Paulai. What? NordVPN Threat Protection paslauga leis. Ei, ei, ei. O šiandien aš galiu papasakoti apie tai, kad NordVPN paslauga Threat Protection užblokuoja visokias kenkėjiškas svetainės, apgina tave nuo duomenys renkačių kokis ir visokių priklų reklamų? Tai pirmin, tik nepamirš Pala! Jau kad NordVPN Threat Protection yra tiesiog puikiai prevencinė priemonė, padedanti aptikti ar netyčia kokio viruso neparsisintėt, papasakosiu aš. Maža to, Threat Protection turi programinės įrangos pažeidžiamumo aptikimo priemonę. Mhm. Nuskaitysit savo sistemą ir sužinosit, ar nereikėtų atsinaujinti, kad koks internetinis vagis nepasinaudotų ar internetinis vampyras neiščiulptų ko. Bijau ką ir sakyt, kad nenutraukti. Jei norėtume turėti tokį saugumo lygį, o aš primiktinai rekomenduoju norėt, tai eikite nordvpn.com/protopemza ir įsigysit NordVPN paslaugą su nuolaida ir dar 4 mėnesius gausit nemokamai. Čia dar tik pridurčiau gerbiamos Tomai, kad jei kažkas nepatiks, tai net 30 dienų galėsi susigražinti pinigus. Gal jau pasakyt ką nors? Tik atsargiai už tai, kad baigsis kapaivarui, kad tyliai būti paliksim. Ok, tai tik pasakysiu, kad eikite visi maži ir dideli į nordvpn.com/protopemza. Geresnio laiko apsisaugoti nuo brodo internete tikrai nebus. Šiandien mes kalbėsime būtent apie 18 amžiaus pradžioje užgimusi vampyrą. Ir kad nepasiklystume tarp skirtingų kraujagerių, inkubų, sukubių ar demonų, privalau ištarti. Apsibrėžkime savokas. Kokius 3 esminius vampyro bruožus išskirtumėt jūs? Turimeni 3 bruožus, kuriuos žinant, tu jau tiksliai žinai, kad kalbė apie vampyrą. Tamsūs akiniai, lietpaltis ir techno muzika. Tu čia vokietį, atrašai. Aivars Blade'o vaidmenį yra pilnai. Aš išskirčiau priekinius tuos dantis. Nu, ne priekinius, bet dantinius. In general, priekiniai dantis. Bunny was a vampire. Turi dantis. Paul, iltys. Iltys. Šviesos baime. Jie ten svilt pradeda kažkaip. Mm-hmm. Visas mano žinias yra iš Leslie filmo jauka. Ir paskutinis bus keista kalbėsena. Okay. Na, aš dar pridėtau sunkiai sutramdomą seksualinę energiją ir gyvenam žinai. Ok. Puikus spėjimai. Šitą pamiršau. Puikus spėjimai, bet jį taip apibendrinant, tai 3 pagrindiniai vampyro bruožai, kuriuos rasime tiek 19 amžiaus novelėse, tiek ir 21 amžiaus filmuose yra šie. Maitinimas žmonių krauju, prisikėlimas iš mirusiųjų, bei gebėjimas vampirizmu užkrėsti kitus. Čia yra 3 bruožai, kurie skiria vampyrus nuo vaiduoklių, nuo demonų, nuo kitų. Tai neatspėjom. Ne, neatspėjot niekas. Visiškai. Failed miserably, bet ačiū už entertainment. Čia skamba kaip įsikūnijusi venerinė liga. Ne, nesitoliu, Paulino. Yra ir interpretacijų, kurios kaip ir pristatė vampyrą kaip venerinės lygos tokia manifestacija žmogaus formoje. Nežinau, vėliau apie tai kalbėsi, bet ten visai įdomi mitologija apie tai yra sukurta. Tiesiog gal pasakyčiau, kad kaip lygos, labiau tiesiog kaip vampyrai turi tą sąsają su epidemijom.
Būtent šių trijų savybių mišinys skiria vampyrus nuo kitų mitinių būtybių. Kaip itin elegantiškai pastebėjo Grūmas, vampyrai buvo atrasti susikirtus rytų Europos folklorui ir apšvietos racionalumo idėjams. Tai empiriniai padarai paliekantis apčiuopiamus įkalčius, leidžiančius metodiškai tirti jų egzistavimą. Atkreipčiau dėmesį, kad vampyro bruožai nenukrito iš dangaus. Tai nebuvo, kad kažkas užrašė tris tos bruožus, suformavo būtybę ir staiga mes turim vampyrą. Ne. Pavyzdžiui, žmonijos fascinacija su krauju skaičiuoja net ne šimtus, o tūkstančius metų. Kraujas visada simbolizavo gyvybingumą, todėl jėgas atimantis demonai, besiveržinti priešo kariuomenę ar užknisantis kaimynai nuo seno buvo kaltinami kraujo čiulpystę. Kraujo čiulpa. Ačiū po puikus terminas. Kartu kraujas buvo ir magiška tyrė, palaikanti ir net sustiprinanti kiekvieno gyvybę. Pavyzdžiui, Romoje po gladiatorių susidūrimų epileptikai skuosdavo į valomą areną. Ten puldavo ant kelių ir nelik Baris Keganas toje Saltburn scenoje nuo grindinio siurbčiadavo mirusių kovotojų kraują. Ew. I know. Gladiatorių arena buvo išklota smėliu, tengi viskas in smėlį subaigdavo. Ką jie čiulpė? Man kilo Tomai tas pats klausimas, neradau atsakymą. Aš įsivaizduoju, kad kraujo buvo tiek daug, kad gal vietom susiformuodavo balutės, kurios nespėdavo susigerti smėlį iš karto. Arba gal jie buvo neipatingai iš rankus, jeigu jau čiulpi kraują nuo... Žlaugi smėlį. Tai jo, žinai, vis šiek tiek nutrition. Braškinis smėlis. Čia tiesiog galima pavadinti romėnišką halvą. Nice. Trademark turi mūsų, jau ką yra. Proto Pemzas trademarkas yra romėniška halva. Laukite mertų. Auč. Tuo tarpu viduramžiais šventoji Hildegarda Bingenietė raupsus gydyti kvietė menstruaciniu krauju, o 41-ame Proto Pemzas epizode apkalbėta Elžbieta Batorė neva kvietė jų natviškumą maudynėms nekaltų mergaičių kraujyje. Tiesa, aukščiausios prabos buvo šventųjų ir nuteistųjų myriopų kraujas. Jei nuteistųjų syvai neva turėjo atnešti sėkmę, kankinių kraujas turėjo padėti išgyti. Pavyzdžiui, kankinio Tomo Beketo kraujo buvo norima taip stipriai, jog po jo mirties reikiavosi eilės norinčio gauti nors lašą vandens, kuriame buvo mirkyti krauju, krešuliais ir kitais kūno syvais persisunkę kankinio rūbai. Puiki investicija. Gali paskui skelpint. Galiai su tokiu krauju tu gali įkurti parapiją. Tikriausiai. Jis reikia bažnyčios fundamentui kažkokios šventosios relikvijos. Aš tik skaitydamas apie tai vis negaliu atsidžiaugti, kad mes gal nebesam ten jau šitoj vietoj, kur reikiuotumės eilėse prie šašuoto kraujo nuoplovų, manydami, kad tai padės mums išgyti. Tai ačiū tikriausiai modernybei, negyvenkim niekada anksčiau. Ne, tokį įsivaizduoju tuos medalionus, kur būdavo atverti ir laikrodukas, tai čia atverti ir šašas. Mhm. Jo, ir kiekvieną dieną po mikrodauzinį to šašu, žinai, kad... Ir liūdniausia dalis, kad tai nepadeda, jeigu dar bent jau padėtų, bet net tas atvejs. Žmonės gali būti labai šlykštus padarai, todėl nebuvo apsiribojama vien krauju. Nelyg Vuhano turguje žmonių taukai, rankos, pirštai bei gimdymo metu mirusių kūdikį širdis nuo seno buvo laikomi vaistais. Vienas kraupesnių žmogiškų medikamentų gamybos atveju priskiriamas Austrijos Graco miesto vienuoliams. Prieš kiekvienas velykas jie iš ligonio tarpo atsirinkdo vieną gyvybingą jauną vyrą. Vienuolių Rusija nelaimingasis būdavo pakabinamas aukštinkojomis ir čia nemeluoju, kutenamas iki mirties. Jei mirties būdas galėtų kelti šypseną, abejoju, ar jie liks sužinojus, kas nutikdavo kūnai. Grūmas rašo. Garbingiai broliai valandų valandas virindavo lavoną. Iš jo buvo gaunama tiršta tyrį, kuria kartu su paukotojų riebalais bei sutrintais kaulais vėliau būdavo prekiaujama vienuolių vaistinėje. Tamara gimė per vėlai. No. O kaip būdavo naudojama? Tepama tiesiog kažkas vietas? Žinai, nebuvo labai daug informacijos apie tai, kaip naudodavo, bet tai buvo, kaip supratau, bendrosios paskirties preparatas, tai galvok apie aspiriną, ne? Tai... Žvaigždutė. Jo, principė taip. Principė visiškai taip. Ką visa šita bjaurastimi noriu pasakyti, tai kad dar gerokai iki vampyro atsiradimo gyvieji neką mažiau mėgo smaguriauti žmonių syvais. Gyvybingumą sieja su krauju ir kūnu, perduos šį įsitikinimą ir mūsų laidos herojams. Tačiau kad gauti tikrą vampyrą, mums reikia daugiau. Prisikėlimą. Jo, nes jeigu tik tai suvalgysi, tai tu esi geriausio atveju gulas. Jo, taip, taip. O tokių demonų, kurie mito žmonių mėsa, per visą istoriją buvo
tikrai nemažai. Tie patys, tarkim, vilkolakiai kitose kultūrose buvo, na, žmogaus mėsa mintantis dalykai. Jei pop kultūroje teko susidurti su vampyrais, veikiausiai pastebėjote, kad tokiais tampama tik po mirties. Kitaip tariant, įdant taptų vampyrų, žmogus pirmiausia turi mirti ir tada prisikelti naujam gyvenimui. Nors krikščionių liturgijoje prisikelimas buvo išimtinai dievo jurisdikcijoje, tai reiškia, kad tik dievas gali prikelti iš numirusių, rytų Europoje, o ypatingai Balkanų regione, legendos apie gyvenimui prisikėjusius lavonus pergyvena Jėzaus kultą. Ai, jie supaprastino. Jie tiesiog pasiliko toliau už tą dalyką. Jie neišmetė dėl religinių motyvų, folklorinės istorijos, kad kažkas gali prisikelti iš numirusių. Pas juos buvo tai prieš ir tiesiog liko toliau, nes tai buvo taip stipriai įėję į kultūrą. Pavyzdžiui, Serbijoje tikėjimas taip vadinamaisiais nemireliais arba iš kapo grįžusiomis būtybėmis buvo įgavęs tokį pagreitį, jo karalius Stefanas Dušanas dar 14 amžiaus pirmoje pusėje išleido įstatymą, draudžiantį gyventojams iškasinėti ir deginti įtariamus numirelius. Man visada tokiais atvejais įdomu yra, ar žmogus, kuris išleido šitą įstatymą, išleido į, kad nuramyt mašas ir jis šituom visai netikėjo, ar jis nuoširdžiai tikėjo, kad yra galimybė, kad tai yra tikra ir verčiau uždraust. Nei tas, nei tas. Kai atsirasdavo įstatymai draudžiantis kažkaip elgtis su negyvais žmonėm ir lavonais, dažniausiai būdavo bažnyčios prašymu, nes bet kas susijęs su palaidojimu arba prisikelimu yra visiškai bažnyčios jurisdikcijai. Ir jeigu tu pradė kištis į šitą dalyką, tada eini prieš bažnytinę liturgiją. Prieš monopolį. Taip, taip. Taip, verslui nepatinka. Klausimas, kiek tai buvo sąmoninga ar ne, toks šiek tiek profilaktika prieš mikrobų ir visokių virusų plitimą, nors čia klausimas, kiek galėjo būti žmonės, tai suprantantys tais laikais, kai kuriuose vietose, gūdesnėse šiek tiek. Kaip vėliau pastebėsim, tai tikrai dažnai yra susiję su kažkokia pamatinė baime epidemijos, nes kaip matysim, vampyro atsiradimas dažniausiai reiškia netikėtą užkratą ir netikėtą mirtį. Mums kur kas artimesni kašubai, šiaurės vakarų Lenkijos gyventojai, manė, kad upiorais tampa vaikai gimę nepažįstoje emnioninėje membranoje bei turintis du dantis. Jeigu nežinot emnioninę membraną ir kaip atrodo vaikas gimęs, jie atrodo, kad vaikas būtų gimęs maišelėje su vandeniu. Taip būna kartais. Ir būtinai du dantis. Būtinai du dantis, taip. Mirties metu tokie padarai neva atsisako Eucharistijos, o jų kūnas po mirties išlieka šiltas. Mirties dieną, išmušus 12 nakties, padarai nubunda, plačiai atsimerkia ir karste pradeda murmėti. Tokios būsenos jie gali išbūti savaitės ar net mėnesius, pirmiausia misdami įkapėmis ir savo pačių kūnais. Visgi užkandžiai baigėsi ir išsilaisvinę iš kapo padarai keliauja misti artimaisiais. Upiorų įkandimas garantuoja, kad tokiu pat siubūnu pavirs ir jo auka. Apsisaugoti nuo pabaisų kašubai siūlė ant jų lūpų paliekant kryželį ar į burną įspraudžiant akmenį, kad prabudęs siubūnas susilaužytų dantis. Dėl visa ko lavonai dar būdavo nupjaunamas visos kojų sausgyslės, o karste virš kūno pakabinamas tinklas. Žiupsnelis namų žemės garantuotų, kad baidyklė neras kelio į savo namus, o į kapą pribėrus sėklų bent jau atidėtume susitikimą su būtybe, mat prieš pakildama ši privalo atsakingai suskaičiuoti kiekvieną sėklą. Na, o jei nei viena iš šių apsaugų nesuveiktų, pabaisai į kaktą reikia suvaryti vinį, galvą nukirsti ir padėti prie kojų. O kas sugalvojo, kad jie būtinai turi sėklą skaičiuot? Kas čia per taisyklė? Iš kur čia atsiranda tokie dalykai? Teko skaityti paaiškinimo, kad tai susijęs su požiūriu į autizmą, nes yra formų, kuriuose žmonės paniškai skaičiuoja kiekvieną dalyką ir kažkur tai susijungia ir nuėjo į vampyro apibūdinimą. Bet skamba kaip labai daug instrukcijų kažkam, ką galėjai tiesiog supratęs, kad tai nebus laikoma toliau po žemę arba ant žemės paviršiaus, galėjai tiesiog sunaikinti. Čia gal rodo labiau tokį tikėjimą, kad tikrai prisikelia, kad tikrai ateina. Tiek stipriai, jeigu tu dedi tinklą į karstą, tai tu jau, tarsi tinklas niekada nebuvo pigus dalykas, tu turi jį nupinti, turi padaryti, leisti savo laiką ir jį naudoti kaip... Tai dar vieni yra, čia visos popietės darbas yra. Aš tai išvaizduoju, kad tai buvo tokie inkrementiniai upgrade'ai, kur kiekvienas pasiūlo savo dar mažą dalelę. Nu, tai aš tai gal ten sėklų pribarstysiu, tai skaičiuot pradės. Nu, aš tai ne šitą atskaišiu, tinklą dėšiu. Ir kažkuriu momentu vienas turėjo tiesiog viršausų viso šito turėtris ir tiesiog numojo ranką. Aš tai nukiršiu galvą ir ramu. Paprasčiau. Jo.
Minėta kašubų mitologija turi savo versijas praktiškai visose kitose slavų kultūrose. Kiekvieni, žinoma, prideda kažką savito. Slovėnų vampyrai galėdavo į namus įlysti per menkiausią tarpą, serbų ir kroatų kape gulėdavo sveikai rausvos odos, o Makedonijoje vampyrai misdavo ne tik žmonių, bet ir gyvulių krauju. Pietų slavai tikėjo, kad užmušto vampyro kraujas turi gydomųjų savybių, todėl amžininkai mena ne vieną atvejį, kuomet kaimiečiai atkasdavė įtariamą vampyro kapą, nukirsdavė šiam galvą ir pradėdavė trinti vienas kitą lavono krauju. Ir kas čia yra vampyras dabar šitoje situacijoje? Yep. Aš norėčiau pamatyti tą reivo vakarėlį, kur susirenka grupė kaimiečių, išsikasa karstą, sukapoja lavoną ir pradeda viens kitą trinti. Ah, yeah. Čia ta pirma Blade'o scena tik su akordeonu kažkas. Jo. O tu galvoji, kad faina, kaip pas močiutę į kaimą vasarą atvažiuoji. Ir... Va čia tikras rumšiški festivalis. Tai jie galvojot, kad čia hardcore. Prūsijos apylinkėse žmonės ėjo žingsnių toliau. Buvo manyta, kad pasveikti nuo užkrato galima vampyro kraujo gerint tiesiai iš nukirstos lavono galvos. Ir tokios praktikos aprašomas dar net 1877-aisiais. Tai 19 amžiaus pabaigoje, kažkur Prūsijoje, žmonės nukirsdavo galvą ir iš jos tiesiai gerdavo kraują. Bielinis gyvas buvo tada. Taip! It's... What? Insane. Vampyro figūra savyje slepia ir kaip žmonėje seną epidemijų baimę. Pavyzdžiui, juodojo maro epidemijos metu manyta, kad liga plinta per taip vadinamą blogą orą, o piktavalį gali apkrėsti nužiūrėjo blogą akimi. Iš čia beje atsirado vampyrams priskiriamas telepatinės galios, leidžiančios aukas paveikti žvilgsniu ar kontroliuoti per atstumą. Per įkandimą plintantį vampirizmo užkrato baimę stipriai susijusi su žaibiškai plintančiomis ligomis. Paimkime, kad ir cholera. Tarsi iš niekur 19 amžyje Europoje nusėdusi liga, aukas galėjo sudaroti per visą labą 12 valandų. Sergančiuosius kamuodavo ryžių vandenį primenančio viduriavimo priepuoliai, sunki dehidratacija, nestabdomi vėmimo protrūkiai, išbaldavo odą, o žmogus sudžiūdavo it razina. Labai mielas epizodas iki šiol. Yay! Toks glostantis. Nežinant, kad liga plinta per vandenį, rodėsi, jog ji tarsi mistinis prakeiksmas. Todėl priskirti epidemijas pavyzdžiui vampyrams galėjo būti kur kas jaukesnis pasirinkimas nei galvoti apie absoliučiai atsitiktinę mirtį. Legendinio kūrinio Drakula autoriaus Bramo Stokerio mama Šarlotė, išgyvenusi choleros epidemiją Arijoje, sūnui užrašė savo prisiminimus. Vieną vakarą sužinojome, kad ponia Fini, labai stora moteris, kuri buvo muzikos mokytoja, staiga susirgo ir numirė. O gydytojai paliepus buvo palaidota vos už valandos. Išbalusiais veidais vyrai šnipždėjo, kad tai cholera. Šnipždėsiai netruko peraukti į vaitojimą, nes jau kitą dieną kai kuriuose kaimo trobose buvo bent du ar trys lavonai. Vienas šeimas lyga puldavo, o kitų pagailėdavo ir nebuvo jokio būdo žinoti, kas sekantis. Ir tai, ką Aivaras ką tik papasakojo, kad citatui yra ne tik su cholera susijęs dalykas, tai yra praktiškai visa žmonijos istorija iki modernios medicinos. Prasideda kažkokia neaiški liga, staiga pradeda mirti dafiga žmonių, tu nežinai kodėl, ir žmonės būdavo ypatingai įsibauginę ne pavienių, o grupinių mirčių. Tai tarkim, jeigu tu gyveni kaime ir staiga miršta 2-3 žmonės. Dažnai šis įvykis būdavo priskiriamas vampirizmui kažkokiam, kai ką tai slepia, ne? Ir tai slepia epidemijos baimę. Baimę, kad prasidėjo kažkokia nauja liga, kažkas nepažinto vėl ateina, nes tu visą gyvenimą pragyvenai matydamas bent vieną, dvi, tris epidemijas. Labai įdomiai timeline'as eina, kaip anksčiau tokius dalykus turbūt nurašydavo dievams. Arba kažkoks tavo buvo feilas, kad kažkaip tu nepatenkinai tokių dievybių danguje, ar kad ir kur jos yra, kad pagoniškų kažkokių tai dalykų, ne? Ir koks yra įdomus amžius turbūt atspindintis posūkis, kai tu visus tuos pačius dalykus, nes negandos ir visos ligos, manau, kad primaš tos pačios buvo, ne? Bet tu staiga paimi tokį labai tamsų posūkį, kuris labai atspindi tuos laikus, kuriuose tu ir gyveni, kad tu nueini į tokį vat, vampirizmo kraujo, tamsos ir gėrimo kraujo iš galvos etapą. Jo, bet matai, ligas priskirdavo, tarkim, kol nebuvo paties vampyro, kaip susiformavusio kažkokio reiškinio, priskirdavo demonam ar dar kažką. Taip. Ne visą laiką tai buvo dievo rykštė, bet dievo rykštė irgi buvo vienas iš variantų, kodėl epidemija galėjo ateiti. Bet pats motyvas, kurį užšėpi, būtent, kad visada
kai tu visiškai nežinai, kaip plinta ligos, kad yra bakterijos ir virusai, tai tiesiog nėra tavo žinių laukia. Visada atsiranda kažkoks būdas bandyti tą paaiškinti, visiškai mūsų natūrų ieškoti kažkokio bent jau paaiškinimo tai visai blėtstvai, kuri vyksta aplink. Personifikuot pavojų. Jo. Mhm. Ir ieškot būdų, kaip jo išvengti. Tinklą uždėsim ant karsto, pribarstysim sėklų. Kažkaip mes vat apsisaugosim nuo šito dalyko. Per tą laiką, kol sugalvoji, liga praeina savo laiką, baigėsi, bet tau atrodo, kad tu radai, kaip jie nugalė. Daugiau traškių detalių apie choleros protrukį Airijos Sligo miestelėje bei Bramo Stokerio kūrinį Drakulą papasakosime kitą savaitę 68-ame idėjų komposto epizode, skirtame mylimiausiams mūsų kontribyrėmėjams. Protopemzos kontribį paskirioje rasi bene 100 niekur nepublikuotų laidų, galėsi pretenduoti Protopemzos marškinėlius ar sulaukti kvietimo susitikti. Visą tai už kelis mizernus eurus, kurių net alaus bokalui ar trims bare nepakaktų. Nesikuklink ir užeik. Ne, tai turėjo nebūtų daugiau reklamų. Sugrįžkime į 17-18 amžių sandurą. My favorite. Ten mes jau turime gan nuosekliai susiformavusią slavišką mitologiją apie iš kapų grįžtančius padarus, vadinamuosius upiorus, upyrus ar kaip juos be pavadintume. Ne ką mažiau svarbu, kad greta vyksta tikra minties revoliucija – apšvietos ir empirinio mokslo gimimas. Greta chemijos, astronomijos bei matematikos įsižiebė ir medicinos mokslas, todėl vyksta nuodugnus žmogaus kūno tyrinėjimas. Tuo metu šviesuoliai, pasaulio pažinimai plačiai atvėrė akis, ėmė konspektuoti iš rytų sklindančias istorijas apie vampyrus. Manydami, kad naudoja mokslinį metodą, jie užrašinėjo nuogirdas, perpasakojimus, rinko įrodymus bei idėjas ir taip pradėjo formuoti vampirologijos išteklius, kurie ilgai nusiteiks šitam fenomenui tikrumo prieskonį. Skamba kaip socialinis mokslas. Jo, pradžia tikrai tokia. Įdomioji dalis tikriausiai yra ta, kad jie mane, kad tai, ką jie daro, yra moksliška. Bet, sakykime, šaltinių verifikacijos procesas dar buvo šiek tiek labiau miglotas, negu yra dabar. Bet idėja, širdis teisingai vietoje yra, žinai, bet dėja ne iki galo. Pavyzdžiui, 1672-aisiais Kroatijos Istrijos mieste Juras Grando prisikėlė iš kapo ir pradėjo puldinėti kaimynus. Čia užrašinėjo to meto mokslininkai šitą. Kviestasi kunigo, kuris atliko egzorcizmą, tačiau viskas baigėsi tuo, kad kaimiečiai nemireliui tiesiog nukirto galvą. Prisikėlė iš kapo? Taip. Jis jau buvo užkastas? Taip. Ir išsibeldė kažkaip laukan? Išlipo laukan ir pradėjo puldinėti kaimynus, taip. Nu, čia jis susipažinęs būčiau, bet tas buvo. Kokią velnį užkasit, jo. Ir kažkas jam nukirto galvą ir paskui prieš draugos gyrėsi, kad nugalė vampyrą. Ir jėkingiausia dalis, kad kai mes kalbam apie nukirtas galvas, tai yra išimtinai kape įvykę procesai. Niekada niekas nenužudė vampyro einančio gatve. Mm-hmm. Ne. Visą laiką jį rasdavo neva mieganti, nukirsdavo jam galvą ir būdavo, vampyro žudikai. Išanalizavęs tuntą tokių pasakojimų, austrų mokslininkas Filipas Roras nustatė, kad, kaip ir bylojo slavų mitologija, dažnas nemirelis karste aptinkamas apgriaužęs savo paties rūbus. Kai kuriais atvejais atidarius karstus pasitaikydavo ir tikrų šefo komplimentų. Kruvinomis lūpomis pasruvę lavonai, dalinai nugriauštomis galūnėmis ir sumaitotais vidaus organais ištrauktais iš vidurių. Ištrauktais. Įsivizduok gulinti lavono, kurio žarnas yra nebe pilvo viduje. Nu jo, bet kodėl prielaida, kad jie neišbėgo patys arba neišsprogo kartu su dujom, kurios kaupėsi kūną tik tai. Nes dažniausiai būdavo matomos arba kandimo žymės, griaužimo žymės, arba tai atrodavo, kaip būtų procesas įvykęs su kažkokia išorinė jėga, ne savaime išpuvę. Aš įsivaizduoju, kaip kažkas atkašė tą karstą, aplinkui trys tokie stori šonės benamiai ir visą laižą. Ir kas pamato vampyras. Nors daugėjant raštingų ir smalsių mokslinčių skaičių panašių istorijų 18 amžiaus pabaigoje daugėjo, nei viena jų neturėjo visų moderniam vampyrui apibūdinti reikalingų bruožų. Pasak Grūmo, kibirkštį moderniam vampyrui įžiebė jau minėto Gabrieliaus Žančinskio įdomiojo ATR gamtos istoriją. Veikalo autorius knygoje citavo jėzuitą Gengelį. Ar Gengelį, aš nežinau. Bet jis aprašė pirmą pilnavertį vampyro apsiriškimą, kuriam apibūdinti ir panaudotas slaviškas upior ar upier terminas. Gengelis rašo. Patikimi liūdytojai man dažnai pasakodavo, kad palaidotųjų kūnai būdavo randami ne tik nesupuvę, bet visiškai nepažeisti.
rausvos odos ir pilnai lankstus. Negana to, kartais jie galėdavo judinti galvą, akis ir burną. Kūnai būdavo išsisukę iš laidojimo drobių, kurios dalys neretai turėjo kramtymo žymių. Liudininkai pasakojo, kad šie padarai kartais pakildavo iš kapo ir šlaistydavosi gatvėmis, nevengdavę naktį puldinėti atsitiktinių praeivių. Tokie prisikėlę žmonės apibūdinami upior terminu. O gal buvo visai verta investuoti į geresnį tyrimą, ar žmogus jau iš tikrųjų numiręs, kai tu jį užkasinėjai? Ne, ne, Pavlai, tu nesupranti. Patikimi liudytojai pasakojo, kad... Jo, čia jau yra išspręsta, nes jie yra patikimi. Ir čia yra atveju, kai kalbama apie žmonės, kurie yra atkasti ne po dienos dviejų, bet, pavyzdžiui, po mėnesio ar na, ilgo laiko tarpo, kai net jeigu buvo palaidotas gyvas, tai jūs jau nu, niekaip negalėtų būti gyvas. Tai turbūt neveltui po to, po kurio laiko berods ar nėra pradėjo dėti tuos skambaliukus, kuriuos galėdavo kažkaip tai timtelti žmonės gulintys karstuose. Tai šiuo atveju čia irgi galėjo irgi užmigę. Šiaip užmigti buvo labai pavojinga tais laikais, atrodo kažkur. Bet tas skambaliukas tai skamba kaip prašymas, jis, kad tave atkastų ir nukirstų tau galvą. Turi dvi opcijas. Ir kol lauki, kol atkas, tu tik nevalgyk tų drobių ir savo lūpų nekandžiok. Mm-hmm. O šiaip, jūsų žiniomis, teoriškai, jeigu, tarkim, užkastume žmogų, mes nežinom, aišku, kokie buvo... Savanori protopemza.gmail.com Jeigu užkasė tave karste, mes, aišku, nežinom lygio karstų prieš 400-300 metų, bet jeigu tave užkasa karste, oras nepraeina, ne? Tu uždūsti. Jo. Su laiko. Okay. Jo, bent jau teorija. Tai kiek tu laiko užkastas turi paskalambint varperiu? Nedaug. Marosi kelios valandos ir mažiau net. Labai okay. Labai nedaug laiko yra šitam dalykui. O taip, pala, jeigu tu turi skambalukas, tai ten turi būti kažkokias vamzdys siūlui. Virvutė. Tai per ten ir eina bet oras. Bet nepakankamą oro, kad tu išgyventum, nes reikia daug oro. Ten greitai... Nes tave kaip palaidė, tu būni besąmonės, tu vis dar kvepuoji tą ribotą oro kiekį karste, tai labai įdomu, kada tu atsibundi, pavyzdžiui, atsibundi, kai jau trūksta oro, nes atsibundai dėl to, kad trūksta oro, pavyzdžiui. Bet to skambaliuko virvutė turėtų kažkokiu tai būdu ateiti iki tavęs, tai turėtų kažkoks oras įeiti. Tu bandyk įsivaizduoti, pavyzdžiui, eini kapinėse, ne, ir matai, kad skambina skambaliukas. Keičiu darbą iš karto. Ne šiandien dealinsim su šita problemėlė. Ir šiaip norėčiau pasakyti, kad skambaliukus dėdavo tik tai labai turtingose kapinėse, nes skambaliukas yra sukurtas, suformuotas metalo gabalas, kuris yra prabangos prekė, bet kur pasaulyje iki, nežinau, 1950 metų tikriausiai. Tai... Įdomu, kiek žmonių, kiek narkoleptikų tiesiog sako, žiūrėkit, padarom dabar varpelį man ateičiai. Jo, aš galvoju, būtų viskas taip paprašiau, jeigu tiesiog žmonės, kurie laidoja, turėtų tą prevencinę kuoką ir tiesiog stukteltų prieš... Dėl visa ko, žinai, kad jeigu jau laudėjom, kad tiksliai žinotume, kad... Jo. Nu, jo, arba gali nukirst galvą. Va. Vėliau, jeigu kada nors nulėksi atgal į praeitį, žinosi nišą naujam verslui, nes šiuo man atrodo buvo neišnaudota verslo galimybė. Bičas su kuoka, kuris tiesiog tikrina, ar viskas gerai. Aš jį labiau matyčiau ne kaip bičą, kuris tikrina, bet kuris pasirūpina, kad viskas tikrai yra gerai. Kad mes tiksliai laidojam, jo. Laidotuvių auditorius. 1721-aisiais lotynų kalba parašyti Žončinskio knygį pasiekus vokiškas žemės, pseudo mokslinėje to meto sąmonė buvo ne tik pasėtas upior terminas, ilgainių virtęs mums žinomu vampire, bet ir sukurtas trafaretas įrėminti visas bevardės nemirelių istorijas kylančias rytų Europoje. Kone iškart po to sekė ryškinys iki šiol žinomas 18 amžiaus vampyrų epidemijos pavadinimu. Tai šitoje vietoje tik tai noriu atkreipti dėmesį, jeigu dar nepakankamai visi įsisąmonom, kad didelė dalim tai, kad vampyrai yra tokiu pavadinimu ir tokia forma, kokią mes juos žinom, yra atėję iš abiejų tautų respublikos. Iš būtent tos knygos, būtent to Gengelio aprašymo, kuris perėjo tiesiog kaip legitimi knyga toliau ir suformavo labai didelę sąmonę tų dalykų. Leslie Nielsen filmas, kur tu žiūrėjai, taip, savo šaknis gali atsekti iki ATR istorijas. Atsiprašau, aš tik noriu pasakyti, nėra už ką pasaulyje. Tai vadinas, kad Blade'as yra šiaip toks labai... Lenkas! Savas, jo, savas žodis, tai toks mūšiškas bandas. Bledas.
mano minėta 18 amžiaus vampyrų epidemija yra aprašyta taip nuosekliai, kad net žinome, kas buvo tas pirmasis vampyras. Nicolas Cage'as. Ne. Tai nesmailiausias Nosferatu ar didikas Drakula ar Nicolas Cage'as. Pirmasis vampyras, ponės ir ponai, buvo valstietis iš Serbijos Kisiliovos kaimo Peteris Plogijovicas. Žinojau. Peteris iš numirusiųjų prisikėlė 1725-aisiais ir per kelias dienas mirtinai nusirbė 8 žmonių kraujo atsargas. Kilus panikai, buvo nuspręsta iškasti Peterį iš po žemę. 10 savaičių karste gulėjusio vyro ekshumacijoje dalyvavęs Gradiškos apskirties valdininkas aprašė įspūdžius. Pirmiausia, atidarius karstą nebuvo jausti jokio mirusiesiems būdingo kvapo. Pats kūnas, išskyrus kiek atvėpusią nosį, atrodė tarsi vakar palaidotas. Jo plaukai ir barzda buvo paaugę, matėsi, kad jis nusimetė senus nagus, kurių vietoje užaugo nauji. Senoji oda, kiek papilkėjusi ir nusilopusi, tačiau vietoje jos matėsi šviežias, sveikam žmogui būdingas odos sluoksnis. Dideliai visų mūsų nuostabai, jo lūpų kampuose matėsi šviežių kraujo pėdsakai. Kansarų ten mėtas dar karstas. Žurnalas padėtas, pavartytas šiek tiek. Bambalis kažkur dar ten. Bet ilsėjasi žmogus. Pabandykime įsivaizduoti šitai iš to meto žmonių perspektyvos, kurie vėlgi nelabai turi daug konteksto na, apie dekompoziciją, apie tai, kaip na, vyksta pats biologinis procesas. Mhm. Tu atidarai karstą ir tu tikies pamatyti košę realiai, ar griaučius, ar nu, visišką puvėsę. Ne? Ne į žmogų panašų jau jo, dalyką. Ir būtent tas faktas, kad tu matai nuaugusius nagus ir nuaugusią barzdą, pakeista odą tau, rodo, kad tai A. Nu, tai jau nebėra žmogus, bet tai yra gyvas padaras su žmogaus kažkokiu pavidalu. Ne? An kiek turėjo būti keistas momentas, kada jie atkasą daro ir nesmirda. Toks... Jo, bet Tomai, rimtai, jeigu atidarytum karstą, ar nebūtų keista, jeigu nesmirdėtų? Rimtai, taip pat pirmas dalykas, ko tikies, yra kvapo, jo? Dvoko, jo. Jo. Labai mažai karstų esu atidarę, žinok. Tai. Kol kas, Pavlai, kol kas. Naktis jauna, kaip sakom. Šiaip, taip, off topic, bet girdėjau, kad pavyzdžiui... Draugas pasakoja. Here we go. Mumijos, Egipto mumijos, kad jos nesmirda, priešingai, kad jos labai gražiai kvepia. Nes jas ten prikiša visokių prieskonių ir kvapų ir išima tai, kas pūva. Būtent, va, tai jo, tie tavo tai viduriai ir smirda turbūt. Ne? Tam ir aiškia, kad gali tikėtis, kad nesmirdės. Jo, jeigu tai yra paruošta, arba yra neįtikėtinai palankios sąlygos, kad kūnas iki galo nesupūtų. Išvydę netikėti gerai išsilaikėsi Peterį valdininkai laiko veltui nešvaistę, griebėsi kuolą ir pagal vietinę tradiciją suvarė tiesiai jam į krūtinę. Nelyg sceną iš legendinės Leslio Nielseno juostos Dracula Dead and Loving It, įsmigusi kuolą palidėjo kraujo fontanas, ištryškęs iš nelaimelio krūtinės, ausų bei burnos. Atsargumą vardan, Peterį kaimiečiai dar ir sudegino. Visą šitą įvykį detaliai susikonspektavo visai neseniai regione įsikūrusios imperinės Habsburgų kariuomenės medikas pavardę Fromvaldas. Jis lotynų kalba detaliai aprašė Peterio prisikėlimą bei sunaikinimą įvardijos samišio kaltininką terminu vampyri. Čia yra vienas pirmų tų tikrų termino panaudojimo. Ir kurie čia matai? 1725. Okay. Fromvaldo ataskaita iš kažkur pasigavo vietinis imperinės sostinės vienos laikraštis. Taip atveriant vampirizmo fenomeną ne tik mokslo žmonėms, bet ir platesniai vakarų visuomeniai. Jei Peterio tikslas buvo paskleisti vampirizmą, jam tikrai pavyko. Bet, kaip sakoma, vienas kartas dar nieko neįrodo. Prabėgus porai metų, didesnį protrukį stebėjo ir labai aktyviai jame dalyvavo grafas de Cabrera, alandetų pėstininkų brigados kapitonas. De Cabrera pasiekė istoriją apie iš mirusiųjų prisikėjusį valstietį, kuriam apsilankius neįvardintame Vengrijos pasienio kaime, vienas po kito pradėjo mirti žmonės. Ilgainiui paaiškėjo, kad miestelėje siaučia bene dešimtmetį mirė žmogus, kurį neva atpažino jo paties sūnus. Jau girdėjęs apie vampyrus bei Peterio atvejį Serbijoje, De Cabrera laiko negaišo ir kaip mat atkasė mirusiojo kapą. Kartojasi ta pati istorija. Lavonas rodosi kaip ką tik palaidotas, raudonas nelygio venomis tekėtų kraujas, lūpo kampučiuose matomi raudono skysčio krešuliai. Bet praėjo 10 metų. Jo. Ir grafas, žinoma, ką padaro, nukerta lavonui galvą.
Vampyrų medžioklė de Cabrerai matomai patiko, nes vėliau sekė dar keli panašus atvejai, kuomet jis, stebimas valdininkų, galabijo karste gulinčius vampyrus. Vienam vinimi perdurė kaktą, kitą iškart sudegino. Svarbiausia šioje vietoje, kad įvertinti grafo veiksmų teisėtumui, nes kilo klausimų, Habsburgų imperatorius Karolis VI išsiuntė ištisą valdininkų, teisininkų, gydytojų, chirurgų ir dvasininkų gvardiją. Kiekvienas jų susidūrimus su tariamais vampyrais aprašė ir nelyg turistai Italijoje COVID epidemiją išnešiojo po visus imperijos kampus. Čia labai labai svarbu paminėti, kad Serbija ir Balkanai Habsburgų teritorijoje buvo atsiradę ką tik. Čia yra pirmi 10-15 metų nuo tada, kada jie išmetė Osmanus visiškai ir tapo kaip ir vienvaldis galios centras ten. Tai jiem visa šitai yra nauja. Jie nežino, kad dylina su slavų folkloru. Jie su savo biurokratija atvažiavę, mano, kad jie pamatė kažkokį naują reiškinį, kurio niekada anksčiau nebuvo. O visa toj darbo grupė nuvarė už tuos Habsburgų pinigus, tai jie nesakys, kad, nu, žinai, ką tu čia ištaškai velto į tą, tuos guldenus. Žinok, čia yra blogai, yra blogai. Nes alternatyvi istorija, kurią jie būtų galėję pasakyti, kad mes turim viena iš mūsų pėstininkų brigadai vadovauja bičas, kuris mėgsta atkast kapus ir kapot galvas lavonam. Čia yra alternatyvi versija. Tai gal galim kažkaip perfrazuoti šitą. Jo, geriausia man dalis šitoje vietoje yra, kad jie paskui išnešojo vampyrizmą. Taip, šitą gandą vis toliau ir toliau ir toliau. Ir jeigu turėjom Peterio atvejį, kuris šiek tiek suruseno vieną spaudoj, bet tai sąmoniai pasisėjo. Vampyras kaip tikras ryškinys. Turim antrą atvejį. Realiai, de Cabrera yra pirmasis vampyrų medžiotojas. Ta prasme, jo darbas buvo varinėti, ieškoti kapų ir žudyti vampyrus. Ne? Ar jis yra Buffy prosenelis? Jis toks de Helsingas, nežinau. Vampyro Peterio bei kraujo čiulpų skerdiko de Cabreros istorijams nespėjus atvėsti, šviežio kraujo ant stalo šliukštelio įvykiai Serbijos Medvegijos kaime netoli Belgrado. 1727-aisiais iš karo tarnybos parvykęs serbas Arnoldas Paulė planavo ženytis ir ramiai leisti dienas ūkyje. Tačiau su savimis parsinešė ir tamsią paslaptį. Turkijos pasienyje jį užpuolė graikų vrikolakas vadinama būtybė. Nors Paulė bandė išsigydyti, išsitrindamas būtybės kapo žemę bei jos krauju, kažkaip taip jau nutiko, kad pasveikti nepavyko. Paulė namie pasimirė, o po 40 dienų sugrįžo vampyro pavidalu ir pradėjo vieną po kito žudyti vietinius gyventojus. Nauji iškeptas vampyras pasirodydavo tik naktimis ir galėdavo pralysti pro užrakintas duris ir uždarytus langus. Greit sumetę, kas vyksta, vietiniai suskubo atkasti Paulės kapą ir susitvarkyti su problema. Atvėrus karso dangtį pasitiko labai panašus vaizdas į tą, kurį ATR istorijoje aprašė Gengelis. Rausva oda, šviežias kraujas aplink lūpas, jokio pavėsio kvapo. Slaviško vampirizmo ekspertas Janas Perkovskis aprašo pačią ekshumaciją. Pamatę kūno būklę, stebėtojai įsitikino, kad prieš jų akis vampyras. Kuomet, sekdami seną tradiciją, jie suvarė vampyrui kuolą į širdį. Šis išleido nuožmų riksmą, o žio kūno pasipylė kraujo fontanai. Ta pačia diena vampyro kūnas buvo sudegintas, o jo pelenai supilti atgal į kapą. Kiek yra mokslinės logikos tame, kad aš, kad ir ką tik, nu arba prieš ten savaitę mirusio žmogaus kūną, jeigu aš jį perdurišiu su kuolu, ar gali įvykti toks reiškinys, ar čia yra visiškai vaizduotis vaizdus? Visiškai gali. Ta prasme, gali. Principe, let's put it at. Kūnui ten pūnant viduje pasidaro daug daugiau tyrės tam, kad būtų kraujo fontanas koks nors iš šito. Tai visiškai gali nutikti šitas dalykas. Ar yra įmanoma turbūt, kad jeigu tu kažkokiu būdu trenki į plaučių, vis tiek link širdies trenki, ne? Mm-hmm. Ar yra kažkiek plaučiai sudūla vis tiek su pūna? Ne? Jie nebeturi oro kažkokio. Jeigu tavo vocal cords, ne, tai yra balsas stygos vis dar veikia, tai visiškai gali suvirpinti kažkiek. Plius nepamiršim, kad kalbam apie žmonės, kurie atkasė jau tikėdamėsi vampyrą. Jie jau mano, kad ten yra vampyras. Tai bet kas benutiktų, nors truputį į tą pusę bus tik tai patvirtinimas, kad tai yra vampyras. O ne, nes tu jau atėjai su tą nuostatą, kad tu ieškai šito dalyko. Tai tarp gyvo žmogaus ir skeleto yra žmogus dūdmaišis. Tokia žingsnis. Jo, tai šitoj vietoj gali būti ir
tas ar ne iš oro išėjimas, tas vadinamasis death rattle, kuris gali dar būti ir po kurio laiko lavonui gulint. O kitas tai turbūt jo, kaip ir Vilius gerai sako, ten užtenka turbūt, kad kažkur, nežinau, pūsteltų vėjas arba upteltų kažkoks tai apuokas ir viskas, visi eina iš proto ir tiesiog pradeda kapot galvas. Ale laikai kokie buvo. Būtent, čia yra visiškai laiko bruožas, nes mes dabar kalbam apie žmonės, kurie mato daugiau nei 10 mirusių žmonių aplinkui ir eina ieškoti kaltininko. Štai jie visi jau yra įbauginti ir jau ieško atsakymą. Plius, kai mes kalbam apie žmonės, kurie perdurdavo, kurie kirsdavo galvas ir panašiai, apart de Cabreros atveju, dažniausiai tai būdavo vietiniai kaimiečiai. Mokslininkai vadinami tuo metu, jie stebėdavo ir užrašinėdavo istorijas, nelabai aktyviai dalyvaudami to situacijoje. Kaip tikri mokslininkai, žinai. Ne, jo. Aš tik mokslininkas. Taip, ne. Taip. Bet dalykas tas, kad jie tą priimdavo kaip labai tikrą įvykį, gal nelabai keldami klausimų papildomą. Mhm. Gal net kaimietis kažkuris surėkė, bet tada atrodo, kad lavonas išskrido. Neprisipažinsi, kad išsigandai. Jo, jo, nes ir visi aštuoni prisiekė, kad lavonas surėkė, tai jo. Ką tu čia juos taisysi? Tai šitas atvejis, kaip ir Peterio, kaip ir de Cabreros, buvo godžiai aprašytas to meto mokslininko. Kartu yra neįdomus laikas, ta prasme, kad buvo tas tikraja prasme tokio mokslinio, nekalto, vaikiško žvilgsnio laikas, nes tu kiekvieną įvykį, tu nebuvai tokiu skeptiku. Tau kiekvienas įvykis, kuris kažkieno yra perpasakotas arba kažkaip tai paliudytas, yra legitimus tyrimų objektas. Šiai dienai, ar ne, mes juokiamės iš ten kažkokių, kažkas liudyja apie dvases ar kažkas tokio, kai tu pagalvoji, kad buvo ar ne laikas, kai žmonės bandydavo manipuliuoti fotografijas, kad pamatytų jų ektoplazmą ir visą kitą. Labai irgi įdomu laikas, nes yra visiškai nekaltumas toks mokslinis, kur tu stebiesi viskuo, ką tu pamatai ir tai tyrinėjai tiesiog metodiškai. Tiesiog dar vienas būdas pažinti gamtą. Mhm. Įsivaizduokim tikriausiai, kad esam periode pozicijų, kai yra tiek daug naujų atradimų, kad kas tu toks, kad manytum, kad šitai nėra tikra, nes ką tik sužinoji, kad yra daug daugiau planetų, negu tu manai, kad visiškai pasaulis veikia kitaip ir viskas yra būtent tom plačiai atmerktom akim. Tu ieškai kas vyksta, buvo ką tik, nežinau, pirmieji kraujo perpilimai įvykę, viskas žemė labai... Poli. Jo, viskas labai nauja ir šviežia, bet labai teisingas pastebėjimas iš Aivaro, kad taip naiviai vaikiškai, bet gražiai kažkuria prasme šitai vyksta. Netgi labiau moksliškai, čia tas neturi to teorijos kažkokio tai krūvio naštos, nėra susaistyti kažkokios prekoncepcijos ar prielaidų. Čia būtų taip faina, kad tą pačią logiką, tą 18-17 amžiaus logiką pritaikytų, pavyzdžiui, UFOs, ne, kur tu be jokio teisimo žiūri iš tą dalyką. Dogmos, jo. Be dogmos. Nesugadintai. Kaip paradoksalu, kad norėdamas sužinot daugiau, tu turėtum nežinot nieko. Kažkuria prasme taip. Bet pamatysim, kad šitas vaikiškas žingeidumas šiek tiek išsibalansuos. Grįž kuolui širdį. Jo, in a way. Po 5 metų regioną vėl supurtė vampyrai, Anapilį nusinešė dar daugiau aukų. Atkasus įtariamus vampyrus, vėl tas pats. Karstuose pasitinka šviežiai atrodantis kūnai, kraujas lūpose ir kiti įrodymai, bylojantis apie vampyro buvimą. Austriška biurokratija, žinoma, nepalieka mito laisvai tėkmiai ir į regioną išsiunčia visą medikų gvardiją. Epidemiologą Glaserį, karo chirurgą Johaną Fliukingerį bei du medicinos konsultantus Izaką Zydelį bei Johaną Baumgartnerį. Atvykę į epidemijos epicentrą, vyrai rado panikuojančius kaimiečius, spėri kapojančius lavonams galvas. Mediko ataskaitoje vienai rašoma. Žmonės nusprendė, kad visi, kurie mirė nuo vampyrų, patys tokiais pavirs, todėl su jų palaikais reikia tvarkytis atitinkamai. Kadangi Paolė puldinėjo ne tik žmonės, bet siurbė ir gyvulių kraują, žmonės suvalgytų gyvulių mėsą vėliau tapo vampyrais. Per 3 mėnesius mirė 7 įvairaus amžiaus žmonės, kai kurie niekad anksčiau nesirgė. Pavyzdžiui, viena moteris pasakojo, kad jos marti nuėjo miegot visiškai sveika. Tuomet naktį prabudo rekdama ir drebanti. Mergina sakiusi, kad prieš kelias dienas ją smaugės vampyras. Ji mirė 3 dieną po simptomų pasirodymo. Grįžęs į Belgradą, vienas minėtos medikų komisijos narių, Fliukingeris, surašė atskirą ataskaitą apie įvykį Serbijoje
ir joje dar detaliai nagrinėjo prieš tai apkalbėtą Polios vampirizmo atvejį. Jo ataskaita žymėjo prierašas lotynų kalba visum et repertum. Ši žyma turėjo panašų svorį kaip vadinamasis peer review ar recenzija šiais laikais. Visum et repertum buvo garantas, kad įvykius tyrėjas ne tik matė pats, bet ir turi parašus patikimų liudininkų galinčių patvirtinti jų tikrumą. Tai jo atveju tie kiti parašai buvo iš kitų komisijos narių, kurie dalyvavo tame visame įvykyje. 1731-aisiais ši gerbiamo karo chirurgo Fliukingerio ataskaita buvo išspausdinta Hagoje leistame mokslo žurnale Glanieur Historique ir apskrijo viso žemyną mokslo grietinėlį. Kitaip tariant, Fliukingerio raportas tapo empiriniu vampyrų egzistavimo įrodymu, atitinkančiu visus to meto mokslui keliamus reikalavimus. Ką mes turim, kitaip tariant, turim mokslinį darbą, peer-reviewed mokslinį darbą, kuriame juodo ant balto parašyta, kad yra vampirizmo atvejai ten ir ten, tokiais simptomais, ir tai yra tikra. Labai įdomu, nes iš to, ką pasakėjai, mano pirma mintis dabar buvo, kodėl aš turėčiau netikėti tuo ir nieko būtent, nesugalvojau. Būtent, ir dar turėkim omeny, kad mes kalbam apie 18 amžių, kur jeigu tu norėtum pats padaryti tą patį tyrimą, tu turėtum būti arba ultra turtingas, nes tau reikėtų važiuoti į tą tolimą regioną per klausinėtos pačius žmonės, kas realiai nebuvo nei realu, nei įmanoma. Ta prasme, tu pasitikėjai gerbiamų karo chirurgų, gerbiamais kitais medikais, kuriuos paskyrė gerbiamos imperijos, gerbiamos sostinės, gerbiami biurokratai. Ta prasme, viskas ant popieriaus yra aiškiai, teisingai padaryta. Moksliška. Kaip jau galite suprasti, vampirizmo tematika vakarų Europoje po to buvo tiesiog detonuota. Skaičiuojama, kad vien 31-aisiais pasirodė dar 17 mokslinių straipsnių apie vampirizmo protrūkius. Iki 33-ųjų apie vampyrus buvo išleista 12 knygų bei apgintos 4 disertacijos. Per sekančius metus išpublikuoti dar 22 traktatai apie vampirizmą, kurie spausdinti Amsterdame, Vienoje, Leipcige bei kitose Europos mokslo centruose. Bet tie darbai buvo spausdinti remiantis praktika ar kitais darbais? Tie darbai buvo spausdinti remiantis pagrinde Paolės atveju ir atvejais, kuriuos aš jums išvardu, dėl to juos ir pasirinkau apkalbėti, nes tai yra mokslinis pamatas vampirizmui skleistis. Vėliau, už 150 metų beveik, bus pradėta kelti klausimų dėl šaltinių patikimumo, dėl žmonių, kurie matė įvykius patikimumo ir kiti dalykai. Bet tuo metu tai buvo visiškai sensacija, tikra sensacija. Vampyrai yra tikri. Tai 18 amžiaus pirma pusė yra tas laikas, kada užgimė Van Helsingas, tas toks stereotipinis vampyrų medžiotojas. Čia jau atrodo atsiranda kažkoks toks vat, turtingas vakarų europietis, kuris turi mokslinį išsilavinimą, keliauja kažkur ir atlieka tyrimą, surenka parašus. Žino apie ką šneka, nes apsiginė disertaciją jėzuitų mokykloje kažkokiai, tikriausiai. Labai teisingai užčiapi iš tos pusės, kad kalbam apie tą figūrą mokslo žmogų, kuris siūlo būdus, kaip kovoti su vampyru. Ane? Jisai būtent eina ieško, kaip reikėtų tvarkytis iš to, bando analizuoti tą tuo mokslinį, sakykim, metodą ir kovoti su vampyrais. Taip, ta prasme, jo, taip, visiškai. Ne su prietarais, bet su vampyrais. Su vampyrais, būtent tiesiogiai su vampyrais, taip. Nes labiau hardcore, negu sakyt, kad rankas plautis visi. Vampyrų karštinė skrodė Europą tokiu tempu, kad 1733-aisiais, tai čia yra tik tai 2 metai po tų disertacijų, britų politikos komentatorius Čarlzo Formano laiške ministrui pirmininkui, jo mokesčių politika prilyginta įrankiu tinkamą naudoti nebent nuo prabangos išpampusiam vampyrui. Per artimiausius kelerius metus vampyro terminas tapo tiesiog madingu naujadaru, supinančiu modernų mokslą ir rytietišką mistiką, apibūdinančiu nepaaiškinamų galių turinti, tačiau tikrą padarą. Terminas, kuris tik apibūdinti oponentui, bedievi korporacijai ar lenktyniniam žirgui. 18 amžiaus viduryje vampyrai tiesiog užkariavo vakarų Europos pasąmonę. Dėl jų kilmės traktatus rašė mokslininkai, dėl reikšmės ginčiasi katalikai, protestantai bei stačiatikiai. O moderniuosiuose kontekstuose vampyrus įprasminti bandė filosofijos titanai kaip Volteras, Didero bei Ruso. Visas šis dėmesys, ko netiesioginė prasme, perkelė vampyrus iš mažai pažinto Europos pakraščio į kasdienybę ir pavertė vakarams svetimą mitą moksliniu faktu. Bėgant laikui, vampyrai įgaudo vis naujų bruožų. Jiems išaugo iltiniai dantis, vampyrai vis daugiau laiko praleisdavo tarp gyvųjų ir taip įgavo vis mažiau lavoną
ir daugiau žmogų primenančių bruožų. Vampyro idėja tiek daug laiko praleido tarp žmonių, kad palaipsniui jį tapo vis labiau žmogiška. Ruošdamasis epizodui sulaukiau specialaus prašymo išsiaiškinti, kada vampyrai, arba kitaip tariant kraują čiulpiantis lavonai, tapo tokie seksualizuoti, kokius juos esame pratę matyti Twilight'o sagoje ar televizijos laidose kaip Buffy vampyrų žudikė bei vampyrų dienoraščiai. Atsakau, iš kart. Pirmoji poema, kurioje figuruoja vampyrai, išleista 1748 metais Vokietijoje. Jos autorius Heinrichas Augustas Ossenfelderis ryškiai buvo horny boy, nes sukurpė 22 eilučių erotinę istoriją, kurios pagrindinis veikėjas vampyras naktimis veržiasi į nekaltos mergelės kambarį, gviešdamasis negyvai iščiulpti jos kūną. Pasiklausykime. Kol švelniai miegi tu, pas tave atšliaušiu aš. Gyvastis tavo krauju štrykš. Visa drebėsi tu nuo mano bučinių. Ir mirties slengsti tu peržengsi su baime mano šaltose rankose. Čia jums nešalta, ar čia šiaip man spenelėjai sukietėjo? Normaliai. Tai šitas Ossenfelderio tonas tiek stipriai prilipo prie vampyro, jog keliasdešimt metų po jo vampyrai kone išimtinai buvo traktuojami kaip prievartinio sekso ištroškę padarai, gaivališkos pabaisos siekiančias prievartauti merginas ir pasisavinti jų kraują. Ar Ossenfelderis šitą sukūrė, ar jis tik tai kanalizavo kažką, kas jau buvo, kam jau buvo sukurtas pamatas? Iki tol vampyro kaip seksualinio kažkokio padaro nebuvo. Va čia klausimas, ar neturim šaltinio tiesiog. Kaip tas sujungimas įvyko? Ar tai viena šita poema, ar jis tiesiog užčiupė kažkokį zeitgeistą? Man atrodo, kad kažkoks motyvas, bajerį su Hebra ar kažkas to, kad tikrai dalyvavo šitam procese, kol tai išsivertė į šitą poemą, kurią mes turim. Bet šitai yra pirmas apčiuopiamas atvejis, kai vampyras yra seksualizuojamas ir kartu tai yra pirma poema, kuri kada nors buvo apie vampyrus. Tai... Bet tai čia labiau autorius transliuojamas seksualumas, o ne atspindys to, kaip prieš tai buvo matoma vampyrai. Ne, vampyrai iki tol buvo folklorinė pabaisa arba, arba moksliškai įrodyta pabaisa. Žinai, neseksuali niekaip. Ei, o gal čia pirmasis fetišas, kuriam padarė įtaką folkloros? Čia kažkaip visiškai praleidžiam tą, kad yra būtybės folklorinės kaip sukubai, kurie savo esybę yra seksualinės irgi būtybės demonai. Sukubės yra moteris visą laiką, inkubas yra vyras. Jo. Ar taip sunku įsivaizduoti, kad tiesiog, nu va, tam pačiam vadovelį perskaitiau apie šitus demonus ir apie šitus demonus ir kažkaip jie tampa vienu galvoj? Visiškai ne, aš nemanau, kad problema yra tai, kad atsirado seksualizavimas paties padaro, ne, kažkokio, bet visai yra įdomu, kad vampyras iš karto tampa seksualizuotu. Jo pirmas literatūrinis apsiriškimas iš karto yra tai, į ką mes vis dar dabar įdedam. Bet apie šitą eilėraštį turbūt įstabiausias dalykas yra jo formatas, ne, kad tai yra eilėraštis, nu, poema apie tai. Bet ar nėra, aš užsimsiu biškį kitą poziciją šitoje diskusijoje, ar tai nėra truputį vampyro humanizavimas toks, kad jis irgi turi jausmų ir visų? Taip, visiškai yra. Nepamiršim, kad čia yra 1748, tai yra jau 12 metų viso šaršalo, kuris supa vampyrus. Tai jau žmogus, kuris gal buvo 14 ar 10, kai visą tai prasidėjo, užaugo jų girdėdamas, tai galėjo visą šitą praleisti pro savo labai horny protą, kai buvo paauglys, ir ištransliuoti kažkokią visai kitą žinutę galiausiai. Bet pats faktas, kad folklorinė pabaisa pradeda virsti žmogišku, geidžiančiu subjektu. Su vampyriais užaugus dviejoms kartoms žmonių ir šaknis pamažu įleidus gotikai, kraujo čiulpiams išmušė laikas persikelti ten, kurie įsikurs amžiams. Literatūra. Nors dabartinio Transilvanijos vampyro vaizdinys tiesiogiai kilo iš Bramo Stokerio Drakulos, tai toli gražu nebuvo pirmasis romanas apie vampyrus. Pirmąjį tikrą, na bent jau taip vadinamą tikrą darbą apie vampyrus, užvadintą The Vampire, parašė Jonas Williamas Polidori, asmeninis Lordo Byrono gydytojas. Nors Polidori istorija išspausdinta 1819-aisiais, užgėmė jį 3 metais anksčiau, kuomet dėl Tamboros ugnikalnio išsiveržimo, beje didžiausio per visą rašytinę istoriją, vakarų Europoje tiesiog nebuvo vasaros. 1816 gegužę Polidori lydėjo dėl skandalo namus Londone palikusi Lordą Byroną.
Jų kelionės tikslas – Ženevos ežero pakrantėje įsikūrusi Diodati vila. Ten vyrai susitiko su poetu Perisiu Šeliu, jo būsima žmona Merė Godvin bei Merės įseserė ir Lordo Byrono meilužė Claire Claremont. Kadangi vasara buvo neįprastai šalta, bolavo cepelininis dangus ir nuolatos lyjo penkeriukę didesnę laiko dalį praleisdavo užsidarę viloje, gerdami, skaitydami įvairias istorijas ir, kaip supratau, nevengdami truktelti opimo pypkes. Skamba, kad, nu, neblogos atostos. Pretty nice, jo. Esi su savo draugais, nieko absoliučiai netrūksta materialiai, nu, vasaros aišku nėra, bet ne tai, kad būtų dėl to labai liūdna. Prielankumo plunksai nestokojas Lordas Byronas, ryškiai neturės ką veikti, vieną birželio vakarą pasiūlė konkursą. Kiekvienas parašo po vaiduoklių istoriją, perskaito kitiems ir po to jie visi išsirinks geriausią. Kažkiek paradoksalu, tačiau šio užsiėmimo metu gimė net du tektoninius lūžius į popkultūrą atnešę kūriniai. Vienas jų, jau minėtas, Polidori the Vampire. Tuo tarpu antrąjį veikalą parašė Merė Godvin, kurią pasaulis geriau žino Merės Šelį vardu. Moteris Diodati viloje sukūrė modernaus siaubo žandro pirmtaką – knygą Frankensteinas arba šiuolaikinis Prometėjas. Tai iš ugnikalnio šito suformuoto vasaros nebuvimo atsirado pirmas labiausiai įtakingas vampyrų literatūrinis kūrinys ir kartu Frankensteinas, kurio, man rodos, dabar yra laukiantis premjeras bent dviejų filmų apie tai, iki kiek tai yra vis dar aktualus dabar dalykas. Jo. Bet, prasme, tai tiesiog, nežinau, kiek stipriai pamatinis yra pamatiniai kūriniai tam, ką mes turim dabar siaubo žandrę ir ten fantasy žandrę ir panašiai. Bet kaip įdomu, kad toks mistiškai tamsus įvykis pagimdė mistiškai tamsius kūrinius. Random įvykis, ugnikalnis galėjo išsiveržti prieš 10 metų po ugnikalnių, tai yra tiesiog akimirka, bet būtent tuo laiku nutikęs įvykis atidavė mum realiai tokią pop kultūrą, kurioje mes dabar gyvenam dėl random įvykio. Tačiau grįžkime prie Polidori the Vampire. Kūrinio, kuris šiuo metu laikomas pamatiniu romanticizmo vampyrų bei maginės fantastikos arba fantasy žanruose. Pagrindinis Polidori kūrinio veikėjas yra Lordas Ruthvenas, turtingas britų didikas, kuris be kita ko yra ir vampyras. Literatūroje tai pirmas kartas, kuomet vampyras nusikrato savo slaviškų šaknų ir materializuojasi iškart vakaruose. Tiesa, tokį siužeto vingį daktaras galbūt pasirinko vedinas keršto. Vidury kelionės Byronas Polidori atleido iš darbo, todėl visa jo istorija gali būti traktuojama siekiu pateikti kilmingą Britą kaip kraujačiulpį žvėriškai geidžiantį moterų nekaltybės bei gyvuliško sekso. Na, kitaip jį apšmeišti, ne? Nors Polidori vampyras turėjo visus kraujačiulpiams įprasus bruožus, skirtingai nei ankstesni vampyrai, jis buvo jau ne pusiau sąmoninga pabaisa, o veikiau supergalių turinti žmogaus versiją. Lordas Ruthvenas, kitaip nei folklore dominavę slaviški vampyrai, buvo aristokratas. Šis literatūrinis pasirinkimas atvėrė aukso kasyklą, norint pateikti mitinę būtybę kaip variklį socioekonominės sąrangos analizai ar kritikai. Priešingai, dažnam iki tol buvusio vampyro archetipui, Polidori protagonistas nebuvo sukaustytas vietos. Jis galėjo keliauti kur ir kada panorėjęs. Taip išlaisvinant vampyro mitą iš vieno kaimo užkeiktos žemės ir leidžiant jam ilgainiui persikelti į modernius miestus. Na ir žinoma svarbiausia, Polidori vampyras buvo vilioklis. Jei didžioji dalis iki tol buvusi vampyrų buvo gyvuliški prievartautai, Lordas Ruthvenas buvo vilioklis, žvilgsnio galės paverkti bet kurią moterį. Taip vampyras tapo baimės ir geismo įrankiu, likimo kankinys, kurį reikia išgelbėti nuo jo paties. Kitaip tariant, Redas Pitas iš karto matosi. Būtent. Kitaip tariant, Polidori sukurtas Lordas Ruthvenas yra būtent tai, ką pop kultūroje mes šiandien atpažintume kaip vampyrą be jokių papildomų paaiškinimų. Jeigu perskaitytume jo apibūdinimą ar pačią knygą, mums nelabai kiltų klausimą, ar tai yra vampyras, būtų aišku, kad tai yra vampyras. Išleistas 1819 The Vampire buvo absoliutus hitas. Pirmiausia todėl, kad leidėjas darbą išspausdino su Lordo Byrono pavardę. Nors Byronas svetimo darbo nesigviešė ir pripažino jo kūrinio autorę ne jis, netyčinė PR kampanija spėriai įsisuko. Pirmaisiais knygos išleidimo metais vien angliškai ji buvo perleista net 7 kartus, tai vis po papildomą tiražą. Metai po Londono ir Paryžiaus scenas jau purtė teatralizuotos Polidori the Vampire versijos. Kūrinys buvęs toks sėkmingas, kad pasiekingus populiarumo bangą tais pačiais metais išleista pirmoji vampyrų istorija Jungtinėse valstijose, pavadinta The Black Vampire. Polidori knygos populiarumas davė akstiną naujai susidomėjimą vampyrais bangai,
o nauji The Vampire leidimai neretai buvo papildomi anksčiau minėtomis 18 amžiaus vampirizmo istorijomis iš Serbijos ir Kroatijos, fikciją paaštrinant tikrovę. Nebijotinai svarbiausias akmuo vampirizmo pamatuose yra Bramo Stokerio kūrinys Drakula. Tiesa, šis kūrinys tiek stipriai siejasi su tuo, ką dabar laikoma vampyru, kad nusprendžiau nebekvaršinti jūsų galvų apie šitai. Apie tai šiek tiek pakalbėsim idėjų kompostą. Iš esmės, modernų vampyrą turime jau nuo Polidori The Vampire išleidimo dienos. Tai yra nuo 1819 metų mes turim vampyro įvaizdį, tą, kuris pas mus vis dar yra didžiąją dalim dabar. 200 metų. Jo, praktiškai, jo, taip, 200 metų. Tai pagrindinis herojus dar gyvas būtų. Man čia kuo toliau, tuo labiau primena Marką Zuckerbergą. Turtingas, toks link nemirtingumo einantis, be jo šviesos, rodas. Bet toks anti-sexy, klausyk, nu. Čia netitiktų šito kriterijus. Brother, ew. Nežinau, ta jo piniginė gana viliojanti. Kažkuria prasme, ne. Tad kasgi tie vampyrai, ką? Mano versija būtų tokia. Habsburgams Osmanus išstūmus iš Balkanų, vokiška biurokratija susidūrė su šimtmečius skaičiuojančia nemirėlių tradicija. Ši, per vis dar itin naivų mokslą, bei ką tik atsiradusią masinę žiniasklaidą, atkeliavo į vakarų sąmonę ir ten pasiliko. Šiandien jau žinome, kad dėl žemės sąlygų lavonai buvo itin skirtingai, o kai kurie sąlyginai šviežus gali likti ir labai ilgą laiką. Numirusiems augantis plaukai ar nagai nieko nebestebina, o tariamai šviežias kraujas lavonuose tik dar viena kūno dekompozicijos pasekmė. Minėti apsigriaužimai, drobių ar savo organų šiuo metu yra laikomi gyvūnų darbu. Nors moderniam mokslo demistifikavus epidemijos sklaida vampyrai nelyg turėjo galutinai netekti savo galių, nutiko priešingai. 2024-aisiais gyvenama pasaulyje, kur natūralus gamtos reiškinys kaip juodoji skylė yra mistiškesnis nei visiškai fikciniai vampyrai. Kažkuria prasme, vampyrai mums primena apie laiką, kuomet žmonės nebuvo vieninteliai savo rūšies atstovai, todėl esame priversti susimastyti, kad laikas, kuomet esame maisto grandinės viršūnėje, nebūtinai yra baigtinis. Ir nebūtinai yra geras, nereikia taip prisirišti prie jo. Tiesiog taip yra. Bam, vėliau. Ačiū labai. Man įdomiausia buvo dalis, tai kaip buvo visa tai paversta mokslo. Čia rimtai, ta prasme, aš visiškai nežinojau apie tai, kad tai buvo paversta kažkokiu tai akademiniu dalyku, kuris buvo rimtai studijuojamas, rimtai plėtojamas. Kai tu pasakojai segmentą apie tai, kiek disertacijų ir veikalų buvo prirašyta ta tema, tai visiškai kažkaip net ne šio laikinio racionalaus asmens galvoje tai visiškai yra kažkoks tai neapriepiamas dalykas. Aš žinau, kad vis tiek buvo šlykšto, buvo kapojami žmonės už nieką ir taip toliau ir panašiai, bet toks romantiškas laikas buvo. Su labai, labai savotiškom apraiškom. Kartais galvoji, kad to mistiškumo šiandien trūksta pas mus žiūrint į gamtą šiek tiek. Tokio atviro būvio ar atvirų akių tą mistiškumui. Ne tik kad moksliškumas buvo kaip o dalykas, kalbant apie vampyrus, bet jeigu ne moksliškumas, mes šiuo metu neturėtume vampyrų kaip po tokio reiškinio, nes jis suteikė kredibilumą, kuris leido užsisukti visam tam varikliukui ir išlaikyti šitą totaliai fikcinį padarą kaip realų padarą. Ačiū, visų pirma. Vampyrai nėra mano stiprioji pusė. Dabar jau yra stipresnė negu kai kurios. Bet man kilo panašių klausimų, kaip ir Aivaras sakė apie mokslą. Kaip galim neinvestuoti į mokslą? Nes atrodo, kad kaip ir sakei, viskas ir prasidėjo, kad vampyrą kaip reiškinį validavo mokslas. Labai įdomi pradžia. Nėra tai, kad yra sukuriamas mitas ir tada mokslas jį sudaužo, o čia kaip tik yra iš kitos pusės, kad mokslas ir pagimdė tą vampyrą įvaizdį. Bet labai įdomu, kiek procentaliai mokslinių žinių reikia reiškiniui atsirasti žmonių gyvenimuose ir kiek procentaliai trūksta vaizduotės ir kiek tai papildo tai. Nes man atrodo, mokslo reikia labai nedaug, o vaizduotė yra kokia, nežinau, 80% to, kad viskas rutuliuotųsi kaip reiškinys tarp mūsų. Ir man kilo klausimas, ar Rolandas Paksas yra vampyras? Aš visgi jį priskirčiau šitoje vietoje, būčiau griežtesnis ir didesnis puristas vampyrologijos. Aš jį priskirčiau upyro kategorijai šitoje vietoje. Tai nebūtų pilnas vampyras.
Slaviškas dar toks, ne labai kažkas. Rolandas Pioras Paksas. Nice. Jo, rusiškas metanas veržiasi dar iš jo. Bet tuo pačiu, kai pasižiūri į šitą formulę, kaip atsirado vampyras, kad prasidėjo nuo mokslinio straipsnio ir tada nuo kaip ir folkloro, tada mokslinio straipsnio, kuris ir validavo visą tai. Pasižiūri į dabar egzistuojančius panašius dalykus, kaip adrenochromas, ar kaip jis tenai vadinasi. Mm-hmm. Ir atrodo, kad visai yra panašus veikimo modelis, kaip tai galima iškelti į šių dienų ir šių laikų visuomenės galvas, kaip tokį realų dalyką. Tik tiek, kad atrodo, turi mokslo daugiau, bet vaizduoti tai ta pati žmonių. Tie tai, patys principai veikia lygiai taip pat toliau. Taip. Tai ačiū, kad aštreis šios istorijos dantukais gan smarkiai į mano žingeidų kaklą įsismėgiai. Tai buvo labai įdomu. Ačiū. Mielai, Paulai, mielai. Super, tik daugiau tokių istorijų. Man labai patiko. Man patiko ne tik tai pati tema, ne dėl to, kad man fantastika labai prie širdies, bet ir dėl to, kad čia yra vienas iš tokių retesnių atvejų, kada mes turim atsakymą. Kaip ir šitam epizode tu pristatėjai tokią stipriai įtikinamą versiją, bet jeigu aš gerai suprantu, tai nėra kažkokių ypatingai didelių ginčių dėl genezės vampyro arba dėl tos raidos vampyro. Ne, okay, genezė galima ginčytis, bet kad tai yra sąlyginai jaunas reiškinys, tai 300 metų ir kad tai nėra, nežinau, senovės Egipto dar kažkokių laikus menantis mitas, kuris iki mūsų pateko. Ne, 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 čia yra modernybės kūrinys. Nebent retrospektyviai primestum modernybėj išrastą terminą ir bandytum pradėti ieškoti. Jo, jo. Toks, nežinau, vos ne diskurso analizė tikra padaryta. Rašto darbelis rašiau čia visai tokį. Dėl tų komentarų apie mokslą, man visgi kita išvada peršasi, kad net jeigu tu esi tikrai išsilavinęs, o tie tų laikų standartam jie buvo labai išsilavinę ir tikrai nekvailesni nei mes šiandien, daug nereikia net protingesni, jie vis tiek parodo, kad mokslinis metodas, jis yra sunkus, tai nėra labai lengva įvaldyti, tai nėra savaime suprantama. Ir mano supratimu, 98% žmonių, kurie mėgsta mosuotis tuo terminu mokslas, tas mokslas, anas patys nieko nesupranta, kaip jum naudotis ir ką jis iš tikrųjų reiškia. Tai biski mažiau arogancijos turbūt, ne, nes visi turim tų prietarų ir visi nesam atsparus tokiom. Sukurt savo vampyrus netyčia. Būtent, taip. Jo. Aš labai norėčiau būti vampyru tik tai tam, kad galėčiau nugyventi kelis šimtus metų ir pamatyti, kokie mūsų moksliniai faktai bus išjuokiami taip stipriai, kaip mes galim žiūrėti dabar į vampirizmą kažkokį, kurį man, kurį žmonės tuo metu bent jau dalis žmonių žiūrėjo kaip į, na, egzistuojantį tikrą faktą, dalyką. Jo. Tai šita linksma gaida tikriausiai po truputį keliaukim link durų uždarimo šitame epizode. Tik tai priminsiu, kad Karsto uždarimo šitame epizode. Be jokio tinklo virš jo. Priminsiu, kad kitą savaitę turėsim irgi tokį pokalbį traškesnį apie choleros epidemiją Airijoje bei, na, tos epidemijos įtaką irgi formuojantis vampyram per tai, kaip, na, Bramo Stokerio mama padėjo jam suformuoti vampyro vaibą visą, ne, per būtent šitą epidemiją. Taip pat nepamirškite apsilankyti pas mus ten, kur bus tas epizodas apie šitą dalyką, kurį ką tik minėjau, Contribee. Taip pat ir mūsų Facebook'e, Instagram'e. Taip pat apsilankykite pas mūsų gerbimą Tomą. Durklas į širdį, šiandien nerašau, ką aš nekalenkė. Aš mačiau tavo atsiprašomai postą, bet galvoju, tikrai nepamiršiu paminėti, ką aš nekalenkė. Bet kitas epizodas pilnas tikrai bus vertas to, ką neparašau, ką aš nekalenkė. Šiek tiek čia tokio hinto. Taip, taip. Taip, tikrai bus, tikrai bus. Mes jau žinom, kokia tema bus, tai galim duoti nukirsti galvą už. Nice. Tai tikriausiai šiam kartui ir tiek, mėlyi mūsų klausytojai. Ir mirtis slengsipę žengsi tu su baime mano šaltas. Aš tik noriu pasakyti, kad eilėraštį išverčiau aš pats. O, nice. Jo. Tu gal pirmasis ir esi, ne? Pirmą kartą į lietuvių kalbą išversas tikriausiai. O pabandyk dabar medicinos kokiam nors žurnalam. Gal atrašys tau, sorry, neturim anekdotų skirties. Oi, fuck. Tai viso jums būtų geriausia tokia atveju. Iki. Laimingai. Iki. Ei, mielas klausytojų ir klausytoja, dar tikrai nėra laikas išjungti šitą epizodą, nes mes nepadarėm dar vieną neįtikėtinai svarbaus dalyko. O tai yra
padėkos jums, mėly mūsų remėjai, už tai, kad jūs esat ir leidžiat būti mums. Todėl viso Proto Pemzos kolektyvo vardu sakau pačius šilčiausius ačiū. Rustei, Haus Kansarui, Šarūnui, Gintėjai, Gabijai, Aistei, Rumar LT, Karolinai, Petarda Putina Šiknoj, Irmai, Šarūnui, Lukui, Marinai, Basčių Vaikinsui, Jurgitai, Richardui, Mildai, Džeščiui, Martynai, Tomui, Romanui, Renatai, Rimantui, Viktorijai, Justui, Andriui, Dėdį Gyčiui, Pneumono ultramikroskopis kilisko vulkanon koniosisui. That's a made up word. Damn, man. Lotynas, matai. Aplodismentai Tomui. Ir vien dėl to, kad lotyniškai tai tikras žodis. Gabrieliai taip pat dėkojame, Almai nutrūkusi stygai, tie nuostabus laidai mano namai. Kviečiui, Guodai, Petunijui, Pauliui, Jevai. Kviečiui ir Petunijui. Čia du atskiri žmonės. Ernestinai The Future Farm, Satan in the Bathrobe, Plūgų rankano fabriko direktoriui, Katsukui, Skirmantui, Nerijadui, Rimgailiai, Andriu Kaitytijai, Ramuniai, Kestučiai Baronui, Robertui a.k.a. McHoney, O'Doyle'ui. O'Doyle'as kečiausias! Maladėts! O kodėl? Nes O'Doyle'as kečiausias. O'Doyle rules. Ar aš toj pačioj universe gyvenu? Tavo Adamo Sandlero filmografijos žinios yra... Aš tik pradėjau. Ei, aš kaip tik pažiūrėjau The Ridiculous Six. Mes šnekam apie Brando į Sandlerį 2090. Va, nematyt nėjo filmo, kur buvo šitas? Ne. O'Doyle rules! Just a bully. Who am I? Who are we, I guess. Jandrai, Urtytijai, Pauliui, Egliai, Vytautui, Evelinai. Na gerai, būsima antroji Tomo žmona. Jau net susitaikius ir... Jis net tarpus ar nesušitaukis. Atsiuskit savai gal, tiesiog, kad būtų galima... Tomui tik pasirašyti reikia. Tikriausiai žmogui, kuris norėjo parašyti intergalaktinis briedis, bet parašė intergalaktinis briedis. Kamiliai, Gabysiukui, Karolinai, Sneaky 4LTU, Julijai, Gvidonešiui, 22 cm. Nice. Doviliai, Punsko masonų ložiai, Leonui. Sveikinimai. Tomui pats įsirašė čia. Linkėjimai namo. Domui, Mantikorai, Tomui, Soliukiai, Mantui, Giedriai, Vykintai, Gniužby, Gintariai, Irmanui, Regimantui, Kiprui, Pavasarytei, su gėlyte nupiešta, Guželiui, Arnui, Mariui, Indriui, Vitskuliui, Deividui, Simonui, Dainiui, Dviratbolui, Jaspiui, Deividui, Juratei, Ernestai, Evelinai, Aleksui, Vargo Pisuokliui, Žilvinui, Sauliui, Rimai, Pauliui, Neptūno Bučiniui, you sneaky fuck, Jutai, Emai, Tomui, Kriokliui, Kam tu šikiai majakė, Sprinteriui, tavo tėvo Malkiniai, Rūtai, Agniai ir Vytutai, Lygitukiai iš Kivartų, Sigai, Paulinai. Kartais tikrai atrodo, kad sveikinimų koncerte būtų, nes yra Agniai ir Vytutai, Lygitukiai iš Kivartų. Deividui. Gin 8, arba Gin 8 tikriausiai. Tomui, Kazimierai, Makaulizuokiui, Gvidui, Vitalijai, Jovitai, Mauai, Jutai. Daug tų Gvidų. Kriogeliui, dingo šuo. Šiaip daugiau informacijos galėtumėt pateikti, jeigu dingo šuo. Antras, iš karto to sekantis vardas yra Nerasta. Tai, jep. Rokui, Gedui, Marijui, El Duderina Taujanskui, Saint Ingridai, Nepraustam Prūsui, Kubekui, Karinai, Kestui, Andriui, Silvijai, Brangiajam Pigiui, Martynai, Gintariai, Sauliai, Matui, Pauliui, Apanavkai, Jevai, Legolasui, Metai, Zapiekankai, Gediminui, Nedai, Orinimui, Ūlai, Slap that ass, slap that ass. Laimonui, Simonai, Dietlovo meškutėms, Laurinui ir Godai, Selvinai, Laurai, Brisiaus Priekiui, Ignui, Airidui, Aurimui, Butkeliui, Gabrieliai, Paulinai, dar vienam Tomui, Marčiniui, Dijončiui, Kulminaciniam Taškui, Pijui, Mantui, Mykolui, Tomui, Šiurpiai, Arnoldui, Šarūnui, Zygimantui, Robertai, Linai, Mantui, Martynai, 1485 paskambink, maladėts, Kuzmicui, Tomaš, Rasyti iš Braškyčių Lysvės, Justinui, Pachmėliauskaitai, Arūnui, Igniai, Reitanui, Unicorn, Linui, Jonui, Vazoniniai Beždžioniai, Dratiniam Šepečiui, Vietiniam, Spartan the Beard,
Viliui, Povilui, Sūnui Palaidūnui, Pauliui, Laimai, Tomui, Saidai, kas skaitys to zojebys, Tomui, Martynui, Sozi, Justinai, Komisijos policariatui, Minlegui, Martynui, Deimantai, Rūteniui, Gabrieliui, Ašmylio nanasinius vaflius. Maladies, taip, va. Fo, bet ačiū, bet fo. Agatai, Garino atsta, Medai, Titui, Erikai, Emai, o taip pat Skalvijui ir žinoma... Šiaip vėliau yra nuostabu, kiek tai iš atminties gali vardų pasakyti. Jo, man net nereikia. Jūs galvot, kad mes skaitom, bet mes iš tikrųjų tiesiog mokam mintinai. Jo. Aš net skaityt nemoku. Tai. O taip pat. Mariui, Dimieškiui, Dijai, Vyteniui, Skrusdėlytei, Šarvuotui, Birutė. Šarvuotai Birutė atrodo galėtų būti. Bropniukui, Žilvinui, Retro, Lukui, Laurinui iš Alytaus, Ramūniui Pievai, Rokui, Mikolmorui, Kamiliai, Tomui, Povilai. Ačiū. Gabrieliai, Vytautui, Martynui, Mariui, Ramūnui, Aneliai, Godai, chemijos gydytojai, Tomui, Jot, yes. Vat ir ne, Evelinai, no. Gretai, Krepezai, Krepez, Bobiui, Austėjai, Edgarui, Egliai, Eglynui, interdimensiniam technobildukui, Egliai, Navickų džiaugsmui, Pauliui, Daivai, Nedui, Rokui, Tadui, Tadui, Brisiui, Henkai, Ingridukui, Almukso mamai, Gintautui, Edvardui, kas skaitys, tas skaitys, o man nepasisekė. Ką padarysi? Meškaukiai, Modestui, Agent Cooper, kiek valandų? Po 12. Po vidurnakčio. Jo, jau po vidurnakčio. Pegemot on Ice, Pauliui, Andriui, Katsliankaitai, Gestinai, Laurinui, Jurgiui, Kičiui, Tumui, Tadui, Linui, Ryžam Gaurui, Modilio, Gedrutai 13. Gedrutai neklausyk mūsų, jeigu tau 13, nežinau. 12 prieš tai Gedrutiu. O, jeigu iš tos pusės žiūrė, čia kaip Karolis 6, ne? Šiaip Gedrutės 13 e-mailas yra Andrius kas kom. Okay. Andriu busted. Gal šerina akantą su 13. Darjo, Inesai, Ignui, Elenai, Donatui, Marinai, Lukui, Elvinai, Jurgitai, Storaitai tavo mamai. Nežinau, apie ką čia. Gitarai, Nausėdai, Horošiau, Vidžiai, Beatai, Ūlai, Martinai, Sigitai, Agniai, Rėdė Fime, Eimučiui, Laurai, Andriui, Martynui, Editai, taip pačiai, Dainiui, Irmantui, Šlykščiam Seniui, Pauliui, Ananasnių Vafliukų Gurmanui, smagu, kad esat. Kad jau du turim toks. Bohemai Ruoniui. Bohemai Ruoniui, Domantui, Simonui, Jovori, Luidži, Šakočiai be šakų, Almuksui, Mantui, Kunigo Liupams, Orintai, Juozui, Čiharai, tyliai, tyliai, Major Tom, Sigitui, Juozui, Dėdui Bybui, Špumpeliui, Rimantui, Vilmai, Aurimui, Kopūstai, Martynui Šraufus, Dianai, Tulpaitai, Liohai, Neringai, Neiviliai, Ugniai, pasikiškė kopusteliaudamai einančiai tiksliau. Ir klotui, Tautvidui, Žiedūnai, Neringai, Kasijai, Arūnai, Katablankiui su Katablankiukais, Pelėčiukams, Liudai, Mantui, Daivai, Emilijonai, Justinai, Biednai, bet teisingai, Martynai, Godai, Radžvilai, Giedriui, Erikai, Tomui, Mišigo, Ramikiai, Artūrui, Julijai, Duke Silver, Uodo Pateliai, Dainorai, Liniui, Augitsui, Donuts, Justinai, Nemuilink Šiamana Q, Benediktai, Mantūsui, Mariui, Dariui, Eksibo, Laimonui, Vil, Pekabu, Zebu, Kamiliai, Birutei. Tau tiek dar daug lieko, kad tikrai dar nedidintam. Eimantui, Viktorijai, Birutei, Baronui, Povilui, X, Neringai, Nykštukų fabrikėliui, Vaidui, Auksuokliai, Viktorijai, Sum, Serbentinai, Laurinui, Rapolui, Gerdai, Barškalui, Mindaugui, Brigitai, Gretai, Renatai, Max Galingumui, MG, Vanago, Vanagiai, Donatui, Jurgitai, Vaidotui, Vindriščikui, Dezoksiribonukleinui, Kiprui, Simai, vos perskaitę. Easy. Ei, aš iš atminties sakau. Kiprui, Simai, Migliai, Pauliui, DJM TV, Akviliai, Živiliai, Monikai, Tomui, adenozintrifosfatui. Kam reikėtų, suprat? Simonai, Artūrui, Donatui, Džiugui, Mindaugui, Koldūnų Vagiui. Nežinau, kiek ačiū. O, Hamburglar. Lietuviškas. Domantui, gal kam nors į pasimatymą. Ir rašo F.25, čia F tipo... Female 25. Okay. Reinaldui, Martynui, Reptiliui, Ugniai, Kraujospūdžiui, Kotrynai, Pikto Senio, Piktai Bobai. Šarūnei, Vytautui, Austėjai, Gabrieliui, Lagaminui, Pauliui, Arnui, Kosmoso Kumeliai, Bučinskaitai, Ponui Jori Kompostui, o taip pat.
Taip pat nuoširdžiausias dėkui iš pat sielos ir skrandžio gelmių. Tariam. Masonišką ačiū. Masonišką ačiū. Ir jezuitišką. Gengelišką. Medžiui. Rasai Monikai, Justinai, Rūtai, Vilitai, Vaitcui, Antanui, Urtai, Egliniai, Viktorijai, MD, Pauliui, Renatai, Ptšč, Audriniui, Mr. Mindaugui, Džiai, Vikai, Korneliui, Rimai, Giedriui, Kestui, Linai, Aušriniai, Arštikiui, Migracijai ir Mašinistui, Jolitai, Mantas Kul, Aušriniai, Erbreiderui, Justiai Pripustiai, Editai Zabirkai, Thastin, Džiugui, Giedrai, Sandrai, Šliaužytiai, Karoliui, Ramintai, Maiklui Skotui, Indrei, Kristinai, Ingridai On, Darui, Daugelienei, Tėvo Vamždžių, Juditai, Eimantui, Middelfart, Miestas Danijai, Gretai, Matui, Antropikui, Doviliai, Rekui, Deimoškinui, nu taigi Tomas Gi, šauktukas, yes. Linai, Gustei, Marijai, Irmantui, Ernestai, Giedrai, Gretai, Kristei, dviem metram, be abejo, be galvos, Ausijas, Skausmui, Deimantai, Pauliui, Perdupce. Melitai. Taip pat. Pasirodo mūsų remėjui www.baldaiska.lt naudoti odiniai baldai. Parašykite, pasiekė mūsų sąskaitą. Man labai patinka šitą vis populiarinti rubriką reklamuoti savo... Tai jau mašiną pardavė. Yra pasisekimas. Arūnui, Rūtai, Ryteniai, Ingai, Gretai, Silvijai, Robertui, Brisiaus pasididžiavimui. NordVPN! Rimai Pauliui, Redai, Brekštančiai Trydai. Agniai, Arnui, Mindaugui, Doviliai, Egliai, Meškiui, Donielaitiai, Robertai, Augustiai, Mykiai, Pūrui, Gedruliai, Brisiaus Lenzūgui. Šiaip Brisius daug dėmesio gauna. Bet vis mašta, man atrodo. Bet jau buvo Brisius. Jo, Brisius gavo. Čia visiškai alfa mūsų buvo. Tiesiog Brisium būtų. Bet labai jau dalim pasaktinių metų. Ant pardavimų, žinai. Justui, Vytautui, Krapui tarp dantų, Darui, Agniai, Dėdėjai, Tomui. Nu, nežinau, ar racist, bet... Mantui, Akučkaitėjai. Tadzikutikutikutikučiui, Benui, Editai, Pukeliui, Linai, Egliai, Gediminui, Sauliui, Evelinai, Tadui, Vykai, Arnoldui, Raimondui, Solveigai, Povlui, Raimondui, Viltiai, Mykiui, Raimondui, Povlui, Raimondui. Bickai, Gretai, Jonui, Marijai, Galimei, Pedofilui, Remigiui, Žemaitaičiui. Net pats reklamą nusipirka. Aušrai, Doviliai, Albinui, Imon Zimon, Elijui, Martinui, Rokui, Irmantui, Videopunk, Dievo Jogurkui, Gailiai, Inai, Monikai, Pisimantui, Makštučiui, Viliau tau. Jejo! Remigijui, Darui, Inesai, Gintai, Ritai, Aglija, Aidai, Kristinai, Skirmantiai, Monikutiai, Viliui, Emantui, Alvitai, Marui, Vytautui, Julijai, Egliai, Tomui K, Tomui B. Yes, yes. Robertui, Pavlui, Jorindai, Roko sesė, brūkšnys šypsokimės, brūkšnys Gretai. Kam reikia tas supras? Aš tik šypsokis. Vis arčiau sveikinimo koncertą, sakau, einam tą linkmę. Paskui bus tokia, miela Marija. Jo, jo, per keturias eksilė eilutės. Ir Povilaičio dainos lyriksai kokie. Gerą buvo gerą, šipolindai su tavim. Davai, meskit kas nors kitam kartui tokį. Išpirkit keturis akauntus. Mildai, Mažinitui, Andreliui, Dominykui, Rasai, Rūnui, Justei, Marijui, Marijui, Sakmai, Bys, Arminui, Šarūnui, Rūtai, Auritai, Justinui, Venskūnai, tie Konigundai, Mirandai, Kugi, Mugi, Mikui, Ainui, Eirimai, Justinui, Domantui, Rolandui, Gabrieliui, Benui, Tomai, Erikai, Gretei, Medoniui, Rasai, Akviliai, Ufonautui, Nešiaip Indrei, Edvinui, Sauliui, Arvidui, Burbalicious, Nastiušai, Linai, Brigitai, Vaidui, Simonai, Volter, Pankui, Dr. Known, Lincei, Giedriui, Aistei, Nerijui, Donatui, Marko, Gabrielei, Ingridai, Antemiridiem, Upe the Cat, Gretkai, Agnietei, Jurgitai, Gabijai, Karoliui, Migliai, Simonui, Jovitai ir be abejo, visiškai
niekiek nemažinant dėl to, kad yra paskutinis. Eimantui. Na, ačiū, Eimantui. Tau labiausiai ačiū. Iš visų Eimantų, kurie buvo paskutiniai šitam sąraše. Nu ir visi. Gera buvo, gera. Čipolinai su tavim. Nežinai šitas dienas? Aš irgi nežinau. Rimtai? Ne. Dabar viskas. Baigiam įrašą, klausom palaičių. Tai gal baigiau per pusę žodžių.